Vandenukas nėra šiltas, koksai 14-15. Bet realiai šilta saulė mane šiandien šildo. Tai labas rytas visiems. Paskutinį kartą, kai žvejojau, jūs matėt, kai buvau su Viljamu. Ir tuo metu man kažkas atsitiko su valu. Jisai viduj kažkaip rytį susipainiojo. Ir kame bėda yra ta, kad aš negaliu tos špūlės išimti iš šitos rytės. Tai turiu pincetą ir bandysim narplioti ir bandyti išnarplioti, nes visai būtų smagu pažvejoti. Visgi čia nes aš apsistojęs prie upės, nors atrodo gal ežeriukas iš šonų. Tai gal ir būtų šansų kažką pagauti. Tai pabandysiu panarplioti. Ir po gero pusvalanduko ryte sutvarkyta, visą valą išpainiojau, uždėjau mepsiuką, bet yra dabar truputį svarbesnis dalykas, turiu išskalbti savo visus rūbus. Bet visgi pagalvojau dabar šitą visą krūvą, ant kurios aš sėdžiu, išskalbti reikės žiauriai daug laiko ir žiauriai daug muilo, tai labai resursų ir laiko eikvojimas, tai aš sugalvojau geresnį idėją. Paimsiu savo remėjų Bikolt kroso tašę, jinai yra 10 litrų, jinai visiškai vandens nepraleidžia, tiek išorė, tiek į vidų, tai vadinasi, jinai vandenį ir sulaikys, tai mano planas bus toks, ją pripilti vandens daug, užpilti normaliai savo šampūno ir sumesti visus rūbus. Viską gerai skalau, dar kiekvieną rūbą pereiti ir žymiai sutaupysiu tiek laiko, tiek savo šampūno. Manau, veiks, ne? Nu va, vonia padaryta. Šaltas vandenukas. Dabar dedam rūbų krūvą. Gerai, čia mes gal yra truputį per daug tų rūbų, tai pusę nuėmu, pusę įskalbiu, vėl kitas pusę vėl įdedu ir vėl įskalbiu. Taip kad ačiū Piko už kroso tašės per brūkšnelį skalbimo mašinas. O beje, Biko man pranešė, kad nuo birželio 19 iki 22 simtinai skelbė akciją dviračiams nuo 15%. Tipo joninių proga. Tai čia tokia kaip ir reklama, bet jeigu jūs kaip tik norite nusipirkti dviratuką, tai Biko šiaip neblogą pasirinkimą turi. Tai, o dabar, ką, rūbai išskalbti, kompiuteris užkrautas, galvoju pamėtyti meškerytę, bet gal reikia pirmą video pabaigti ir kažką užkasti. Ir išnekant apie įrangą, aš per praeitas laisvadienį padariau savo palapinės ir striukės pristatymą, bet jo neįdėjau vien dėl to, kad galvojau, kad bus labai ilgas video. Tai vis tiek medžiaga yra, jinai neištrinta ir žiūrim dabar. Rykas, apie kurį jums realiai beveik nei rodžiu, nei pasakau, tai yra mano palapinė. Palapinė, kas sekė mano ankstesnės kelionės, tai matė, kad buvo visą laiką ta pati senoji oranžinė tokia, be kažkokio brendo. Šį kartą pasiėmiau Husky. Ir vienintelis dalykas, dėl ko jėmiau, nes buvo geras vandens atsparumas. Kiek rašo gamintojas, tai yra 6-7 tūkstančiai milimetrų. Tai yra tikrai geri rodikliai, turint omeny, kad pagrinde, ką Lietuvoje pardavinėja, tai būna 3 tūkstančiai vidurkis, tokia jau geresnė, skaitosi 5 tūkstančiai, o visai tos paprastos, tai po 2 tūkstančius.
Tai o čia 6-7 tūkstančiai ir žinau, kad tikrai šiaurėje gausiu daug lietaus. Tai jėmiau vien dėl to šitą. Daug kas klausė, kodėl aš neėmiau MSR-o. Jei taip atrodo jos vadinasi, tai atsakymas labai paprastas. Jų kaina tarp 4-500 eurų, kas man yra brangoka. Šitą palapinę kainavo 185 eurus. Taip pat iš Armier civiliams. Armier civiliams nėra mano remėjai, tiesiog sakau, kad iš ten pirkau. Jos kaina yra 185 eurai ir jinai sveria pilna komplektacija 3,2 kg. Kas taip pat yra šiaip didelis svoris tokioje kelionėje, bet vėlgi aš tą aukojau vien dėl to, vien dėl kokybės. Kas man patinka šioje palapinėje, kad palapinės vamzdukai yra aliuminiai ir jie susineria vienas į kitą. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jie nepadaro jokių iškilimų, kaip ant tų paprastesnių palapinių. Ir tu tiesiog kiši ir žiauriai lengvai ir greitai prasikiša pro visą tinkliuką. Nėra jokių užkabinimų, viskas greitai ir efektyviai. Ir daug kur būna plasmasė, o čia yra aliuminis, tai lūžimo atveju žymiai mažiau šansų. Ir kokybiškesnis, patvaresnis. Ir svoris geras. Patys koliukai. Nu, gal kokie biški stamboki, aliuminiai. Labai lengvi atrodo. Tai... Šiaip nežinau, dar nesiskundžiau jais. Čia jų pilnai žemė nesukišau, nes čia toks jau suplotas smėlis. Kodėl jinai kainuoja 185, nes jinai skaipasi tokia kaip ir Extreme. Tai visas pagrindas, kai matosi, gražiai išsitempė nuo lietaus, nuo vėjo. Taip pat galima papildomai įtempti prie medžio, bet nu, man manau, tas nėra labai būtina. Ir palapinė susideda iš trijų aliuminių vamzdukų, tai du eina kryžmai ir vienas per vidurį. Įsitempė prieangis, bet aš jį retai tempiu vien dėl to, kad man patinka tiesiog kaip tik atvirkščiai jį atsitraukti ir matyti daugiau vaizdo pro palapinės langą, kaip aš vaidinu. Palapinė turi taip pat tris angas ventiliacijom, trečia yra gale. Prie pat galvos. Ir pati forma dinamika yra tokia pritaikyta stipriam vėjui, kad jau jeigu pučia, tai jau vėjas tiesiog praplaukia pro tą palapinę ir neduoda pasipriešinimo. Kadangi pas mane čia nais prieki bardakas, tai palapinės forma eina dugno kaip rombas. Pradžiai taip, o po to prie galvos susiaurėja. Taip ties galvo tikrai lieka tik apie 70-80 cm. Tai taip tik tais apsisukimui, o prie kojų galima susidėti daugiau daiktų. Nors neskaitosi dvi vietė, bet aš taip ir žinau, kad čia bus kaip tik man vienam kelioniai. Nes dvi vietė, jeigu tu čia nori dviesi mėgoti, tada reikia... Jokių daiktų nedėti į palapinę, dėti nebent prieangį ir čionais palikti vietą tik kilimėliams su mėgaišiams. Tada dviese galima tilpti. Kas man truputį nepatinka, tai yra palapinės lubos, galima taip sakyti, tinklelis vidinis, kuris realiai atsisėdus man siekia galvą. Nes čia aukštis yra maždaug apie 80-90 cm. Nuo dugno iki viršaus, tai atsisėdus jaučiasi tarpsime braukimas per galvą, kas nėra labai malonu, bet nu, todėl ir vadinasi Extreme, kad maža, kompaktiška ir pritaikyta tikrai sudėtingom oro sąlygom. Struktūra, kaip ir daugelio, susideda iš dviejų segmentų, tai vidinės dalies ir išorinės dalies. Tai vidinė dalis tikrai nėra atspari vandeniui, bent jau dalinai, nu gal šitas užvalkalas kažkiek atsparus. Ir pirma yra pastatoma išorinė dalis, tada su tokiais sektukais sukabinama vidinė dalis. Aš jų niekad nesegioju ir kai nusipirkau, jie jau buvo susegioti. Kas nebuvo susegioti, tai buvo tik tais apatiniai, kurie
kabinasi. Vienas, du, tada trys, keturi, penki, šeši. Tai žodžiu, šeši kabliukai, kurie kabinasi prie kiekvieno bamzduko galo. Ir tada, kai susikabina, gražiai įsitempia visas palapinės dugnas. Tai va tik tiek ir užtrunka. Labiau užtrunka ne tiek, kiek pastatyti ją, bet kiek visus koliukus sutempti visus šonus. Žinoma, to nereikia būtina daryti, bet aš šią naktį nujaučiau, kad bus lietus, bet jo nebuvo, tai todėl specialiai ir susitempiu. Viduj patogu yra dvi didelės kišenės, viena antra ir kitoj pusėje tas pats. Ir supakuota palapinė gaunasi apie 45-50 cm ilgio maždaug ir apie 15 cm 20 cm storio. Tai toksai rulonas, guzas ir aš jį dedu ant dviračio. Ir paskutinis dalykas, ką dar noriu jums pristatyti, tai savo Montana Tomic striukę. Kada man teko ją tikrai išbandyti, kai aš keliavau prie šitą kelionę 300 km per 3 dienas su Roku ir mes gavome labai staigų lietų. Staigų, gal 15 minučių ir stiprų. Tai tada ir turėjau galimybę išbandyti šitą striukę. Tai kas patiko, kad kai po 20 minučių stipraus lietaus aš ją nusiėmiau, mano po apačių rūbai buvo tikrai sausi, tai kiek žinau, šitos striukės pralaidumas yra 20 tūkstančių milimetrų, o garinimas 18 tūkstančių. Kas taip pat yra labai svarbu, nes kiti labai žiūri tą vandens pralaidumą, tačiau pamiršta garinimą. Tai vadinasi, kad tu tiesiog kempi toj striukiai, visas prakaituoja šlapi. Tai garinimas irgi yra žiauriai svarbu. Kas patogu, kad susitraukia rankovės. Ir smagus yra kapišonas su snapiuku. Iškart dedu šalmą ant viršaus ir gaunasi puikiai izoliacija nuo lietaus. Kišenės geros, kokybiškos, vandens nepraleidžia, testavau, nes per tą lietų buvau įsikišęs kamerą į kišenę, užsisegiau pilnai, tai kamera irgi buvo sausutėlė ir galima susiveržti apačią, rankovės, nežinau, plonas, kokybiškas daikčiukas, kuris, manau, man dar labai pasitarnaus, nes kas man patiko, kad lūkloj tai yra pagrindė viskas alpinizmo prekės, kas žinoma, kaina tikrai paplonina piniginę, bet būna labai labai daiktai kompaktiški ir lengvi, kas yra svarbu kelionėse tokiose kaip mano, tokiose kaip alpinistai keliauja ir panašiai. Tai tas striukė va susipakuoja, čia galima dar daugiau lenkti, nu, į kumštį, į du kumščius susipakuoja, tai geras daiktas ir kompaktiškas, kas man ir aktualiausia. Tai visas šitas prekes rasite klipo prašymę, surašysiu nuorodas, jeigu kažką domina. Jeigu kažkas dar domina apie šitus dalykus, tai rašykit man komentaruose arba į privatą atsakysiu. O dabar metas į žvejybą. Pirmasis laimikis. Sunkiai kažkaip žvejyba, nežinau, per didelę galupę. Aš manau, ten todėl tiek pagavau, taip kibo, nes buvo nekilu ir toksai dumblas, neakmenys. Toksai geresnis dugnas, tai manau, dėl to buvo daugiau šansų pagauti man lydekaitės tenais. Žinai, akmenys buvo dar kitas žvejas atvaręs. Reigi pamėtė, tušė. Na, gal tiesiog man čia lemta valgyti mėsos konservus. Nes aš jų turiu, nors man neleido vieną čianais babsės kurti laužiuko. Nes tipo čia dar miesto teritorija ir panašiai. Bet aš nekėjau dar su kitu
jaunų vyrukų, sako, nu šiaip jo, bet sako, jei nedidelį užsikursi, tai čia kažkam nebus problemų. Tai aš malkučių pasiruošiau. Tai šiandien valgysim mėsos kukulius, jei neklystu, pasišildysim žaryjose. And while we're stuck here falling, there's water out there calling. I've been building my own ship to sail. O mano vakarienė bus mėsos kukuliai. Ir aš juos pasikaitinsiu ant liepsnos arba žalijose, nežinau, kažkaip. Bet žymiai smagiau prie laužiuko. Gal biškį tuos suodus išnaikins. Ragaujam. Blemba. Skanus, bet visokį. Reikėjo dar paspirginti. Einu dar paspirginti. Turbūt reikėjo geriau išmaišyti. Cheers.